Sveiki, Kablys LT bičiuliai. Šiandien Kablys LT testas rubrikoje palaidiniai meškiai skirtos rytis su galiniu stabdžiu. Tiek baloniško tipo palaidiniai, tiek kalniško tipo palaidiniai, tiek paprastam teleskopui, kokius ten turite. Taigi sąlygos vėl 300 eurų ir ką mes galim rasti parduotuvėse. Ir pirma rytė būtų tik Luster ditelė tokia, 2050 dydžio kažkur, nu 3000. Tikrai paprasta, bet viską turint rytelį. Aliuminis būgnelis, storas lankelis, platus valo vediklis, gumuota rytis rankenėlė, kojelė rankenėlis, 7 guoliai, tikrai labai lengva eiga, galinis jautrus stabdys, toks iš trūkumų gal. Visų pirma, valo kloja ne taip jau idealiai, kaip norėtųsi, bet jinai kloja gerai, bet ne idealiai. Guoliai taip pat atviro tipo viduj, norėtųsi uždaro tipo šiais laikais, bet šiaip paprasta apie 26 eurus kainuojantį rytelį, tinkantį tiek angliško tipo, tiek baloniško tipo palaidiniam meškeriam. Galbūt netokiom ilgom, apie 390 metrų ilgio, kažkur iki 4 metrų. Nes sveria kažkur apie 250 gramų, tai štai tokia paprasta. Bet tikrai tinkantį plūdiniai meškeriai rytelį. Kita kompanija Okuma, CMR modelis, turbūt geriau žinomas spiningavimui skirtų ryčių, tačiau čia yra CXTR 40 match tipo meškerėjams skirta rytė. Tikrai turite visus šilginius primalumus, storas lankelis, platus valo vediklis, vėlgi lieta rankenėlė, patogus galinis stabdys tokia gumuota, štai tokiu gumuotu padengimu, ciklonis rotorius, šiau toks grinai Okumai būdingas sprendimas su išpjovimais visais. Čia gal matysis, nes nežinau, nesimatys. 6:1 perdavimas, pakankamai 6 kartus greitai apsisuka rytis rotorius, 6 kartus beveik. Grinai plūdį orientuota rytelė. Sakyčiau, kažkokiom truputį ilgesnėm meškerėjim, apie 4,20, apie 5 metrus. Bet tikrai labai valą kloja idealiai beveik. Turi antrą gilų aliuminių būgnelį, kas svarbiausiai, ir gali naudoti tiek storą, tiek ploną valą. Žodžiu, Seimaras tikrai labai patikima šio laikinį rytį. Trūkumai, aš nežinau dėl tos Eva rankenėlės, man vis dėlto netrodo per daug tepli, kai žvėjoju dugninę ir plūdinę mešį naudoju pašarus, gyvūnų kilmės masalus. Taip pat galbūt, sakyčiau, šiek tiek dizainas man asmeniškai ne prie širdies, bet joks trūkumas. Taigi, Eva rankenėlė galbūt, bet vėlgi mano toks nuomonė, tikrai trūkumų kažkokių neradau. Žinoma, negalios neturės tiek, kiek rytės su perdavimu 5:1, bet šiaip tikrai puikiai rytė tokio ypač sportinio dizaino, modernaus, kam patinka visiškas sportinis dizainas, tai tikrai rinksi šią rytelę. Kita rytelė tikrai jau legendinis vokiečių kompanijos DAM, Deutschen Angling Manufacturing. Net savo laiku turbūt gamino vienas iš geriausių ryčių pasaulyje, skaitant tabu Garcios ir Mitchell. Grounder modelis. 5 guoliai. Vėlgi storas lankelis, platus valo vediklis, štai toks platus, tikrai didelis būgnelis. 7 kartus apsisuka rotorius rytės, tai labai greita rytė, tikrai, jeigu žvejot iš toli, jeigu naudojat, mėgsta toli mest masalą ir naudojat ilgas meškerės, tikrai verta dėmesio rytelį. Šiek tiek brangiau kainuojant apie 700 eurų jau netgi virš, bet turint labai daug privalumų. Sustiprinta šis labai stora, vėlgi rankenėlė, štai tokia ir patikima. Eva rankenėlė, vėlgi toks kaip ir trūkumas, bet na, ką padarysi. Kaip sakoma, dėl skonio nesiginčiama, šiaip labai darant įspūdį ir jeigu jums reikia greitos ryties naudot, kažkur toli paleidžiat sroviai, palaidiniai, arba mėgstas lankančią plūdę gaudot iš toli ežeruose, tai tikrai rekomenduoju Grounder 3000 RD modelis. Labai irgi tokiu pakankamai sportiniu dizainu. Tikrai verta dėmesio rytelį. Na ir paskutinė testo dalyvė, tai Tuberni kompanija ir jos rytelį tokia jokingų pavadinimų Radio
4 tūkstančių. Na, kas domis rytėmis, atkreipdėmėsi, kad nelabai panaši į jo bei Amazon arba tą pačią Spro kompanijos Passion ritelę. Taip, tai iš tikrųjų Spro gaminys, iš tikrųjų, atsiprašau, ne Spro, o Ryobi gaminys. Ir jinai tikrai pas ją beveik visos tuberkuliozės yra gaminamos būtent Ryobi kompanijoje, taigi čia tik tas pats Ryobi Amazon. Bet nelabai patikima ritelė, vėlgi aliuminis būgnelis, storas lankelis, platus valo vėdiklis, štai tokia gumuota rankenėlė. Pakankamai gilus būgnelis, gali naudoti ir storesnius valus. 5:1 perdavimas. Guoliu taip pat, kad nesumeluoti jums. 4 guoliai, apie 300 gramų sveria ritelė. Sakyčiau, tokia universali, jeigu kas mėgsta, kaip sakoma, naudoti, pirkti vieną rytę ir naudoti tiek dugniniai, tiek plūdiniai, tai tikrai tubertinį radio. Juolab, kad gaminta Ryobi ryšių gamykloje, tai tikrai daug pasako, kad telė bus patikima, uždaro tipo guoliai visi. Ir netgi kažkokių trūkumų per daug aš negalėčiau pasakyti. Taip pat valą kloja gerai. Jeigu jums patinka universalumas, tai tubertinį radio tikrai verta dėmesio ritelį. Apibendrinimas. Vėlgi, visos rytės tikrai valą klojo puikiai. Na, neskaitant gal tik lastrę, bet sakau, gerai, bet nu neidealiai. Norėtųsi tokio labiau tvarkingo klojimo, tvarkingesnio. Taip pat guoliai pas visas beveik buvo uždaro tipo, neskaitant, sakau, tos tik ritelės, bet ne, pat ir pigiausia buvo, tai nereikia norėti iš pigiausio daikto visko aukščiausios klasės. Taigi, sprendimai tokie. Jeigu jums reikia universalių ryčių, mėgstat universalumą, tai tubertinį radio, tai grinai bet kam, sakyčiau, plūdiniai, lengvai dugniniai, iki vidutiniškai, vidutinės galios dugninės meškerės, tikrai tinkantį rytelį. Turinti dar atsarginį plastikinį būgnelį, taigi tikrai labai universali rytė. Jeigu jūsų specializacija match meškeris, angliškai palaidinės, tai Okuma, Seimaras, tikrai greita, puikiai rytė, tinkanti ir balonišką palaidinę meškerį, bet gal kai kurie mėgsta lengvesnės rytės uždėti, bet ypač 4:20 meškerėm ilgio, tikrai labai tinkanti rytelė. Jeigu, kaip sakiau, mėgstat iš toli žvejoti, paleisti upėje toli ir paleidžiat apie 300 metrų plūdę galų gale, arba mėgstat žvejoti toli, tolimo užmetimo, vadinamojo tikrai, to žodžiu prasme, sunkiom plūdėm, tai grounderis, Deutschland Anglin manufaktūrėn tikrai verta dėmesio, nes vėlgi net būgnelis toks platus leis jums labai toli užmesti. Tikrai patogu prilaikyti valą. Taigi, jinai nėra skirta labai galingom žuvim, sakau, 7:1 perdavimas vis dėlto jau yra pakankamai greita rytė, bet jei žvejoti iš toli, karšius kuojas, šapalus galų gale, tikrai verta dėmesio. Na ir jeigu jūsų biudžetas labai ribotas, tai Luster tik patikima, paprasta rytelė, sakau, nerasi čia kažkokių stebuklų, bet viskas, ko reikia, yra, netgi ir pastorintas lankelis, aliuminis būgnelis, puikiai rytelė, netgi paprasto kažkokio teleskopo, jeigu jums reikia rytės, patikimos, plūdiniai žūkliai, tikrai tinkama rytelė. Taigi šį kartą testas toks, iki kitų kartų ir gerų žūklių.